Užuodė pinigus. Žodį, va čia yra turtiškis. Čia žmonės iš tikrųjų turi pinigų. Ir jie manau, kad negaila yra vaikam. Negaila. Taip kad, žiūrėk, tu eini dabar ten, va, kur tas namas tvorą aptvertas. Šita gražesnė namas. Ja. O aš einu ten, kur kondišinas kabo. Reiškia, kondišinas yra, reiškia, ir pinigų yra. Visio, sėkmės, laikykis. Vaikam renkam, laikykis. Labą dieną, ponas. Mes iš UNICEF. Organizacijos, renkame vaikučiams pinigėlį, ar galėtumėt paaukoti? Eik nuo tvoros, Nu negi gaila kažkiek tai paaukoti, tai prašau. Aš tau sakiau, eik nuo šunį paleisiu. Nu kažkiek, nors kiek turite, dabar. Ar tu girdėjai? Negi sunku, gaila, ne? Aš tave perspėjau. Ой, дядя. Ну и рквейлос. Кому ж ты подарил? Подарить.